Įkvepianti dokumentika. Gyvenimas kaime ir kiti maži stebuklai. Žmonės cinema namų kine. Viskas prasidėjo nuo pažado, kad paliksime miestą ir pradėsime gyvenimą harmonijoje su gamta. Kaip tradicinėme ūkyje. Atvykome į abrikosų slėnio ūkį. Molly ir Džonas labai džiaugiasi. Ką manai, Todai? Štai su kuo kovojame. Mūsų ūkis bus kitoks. Augalai, laukinė gamta, naminiai gyvuliai, visi kartu. Štai jie. Kiaulytė Ema ir gaidys ponas Apšepėlis. Geriausi draugai. Norėjome tikėti, kad viskas turi savo paskirtį. Turėjome planą. Bet gamta turėjo savąjį. Tai pribloškė. Tačiau net kenkėjai yra reikalingi. Tai galimybės, suteikiančios mūsų ūkių gyvybės. Mums sakė, kad mes išprotėję. Ir kartais tai buvo tiesa. Naujausios žinios iš Kalifornijos. 6 milžiniški gaisrai. Matau labai daug dūmų. Susidūrėm su naujomis problemomis. Numuškite temperatūrą ir beliks melstis, kurių negalime išspręsti. Ne, ne. Mūsų žemė pabudo. Tai milžiniškas vištos kiaušinis. Atradome dalykus, kurių niekada nebuvome matę. Ar nusiplovei rankas, Džonai? Sunkumai, su kuriais susidūrėme, svajonę paverčia dar svarbesnę. Džonai, tik būk atsargus. Gyvenimas kaime ir kiti maži stebuklai. Tik žmonės cinema namų kine.